Sveiki, čia Teismo Vikingas. Kaip galvojate, ar Lietuvoje lengva pradėti verslą, ar valstybė padeda tokiam žingsniui pasiryžusiems asmenims? Aš dažnai ir jūs, manau, taip pat iš politikų girdime raginimus pradėti verslą, nebijoti, kreiptis pagalbos į valstybinės įstaigas ir taip toliau, ir taip toliau. Žodžiu, sudaro tokį gražų vaizdą, kad Lietuvoje tiesiog rojaus sąlygos verslui. Šiandien aš jums, gerbiami žiūrovai, parodysiu realų atvejį, kaip mūsų valstybės organai realiai sužlugdė verslą, kaip iš sąžiningai mokesčius mokančio ir keliasdešimt darbo vietų, o jei tiksliau virš 40, po valstybės įsikišimo šiandien dirba tik 3. Kaip beveik 500 000 eurų pajamų per metus generuojanti įmonė tapo vos 70 000 eurų besukurianti per metus. Kas tie valstybės organai, paklausite jūs? Na, tikriausiai mano akylų žiūrovai žino, prieš kokią korupciją aš dažniausiai pasisakau. Žinoma, tai teisėsauga, o jei konkrečiau, prokuratūra. Taip, šį klipą rekomenduoju pažiūrėti ne tik didelio verslo turėtojus, bet ir prokuratūros vadovus, nes jiems tokių ataskaitų niekas nepateikia. Verslininkam patariu pasižiūrėti ir dėl to, kad niekada nežinote, kada jūs užgrius nemalonumai ir prarasite viską, ką iki šiol turėjote. Kada į duris pastuksens užsakymą gavę teisėsaugininkai. Tokių schemų, manau, dar nesate girdėję. Jūs turbūt galvojate, kad tik Rusijoje ar kokioje Zimbabvėje verslai neteisėtai užvaldomi pasitelkiant teisėsaugą. Negerbėmėjai, tai vyksta ir mūsų demokratinėje Lietuvoje. Žinia, visada savo klipuose remiuosi faktais, originaliais dokumentais, todėl ir dabar tai pademonstruosiu. Be to, jau esu žadėjęs savo klipuose įvardinti pagrindinius herojus. Šiame klipe vaidmenį atliko Vilniaus apygardos prokuratūros, Vilniaus apylinkės prokuratūros, trečiojo skyriaus prokuroras Benediktas Leišys. Prokurorė Oksana Leontjeva, teisėja Lilija Tarčevskaja. Na ką, pradėkim. Štai gyvuoja savo viena įmonė. Šiandien tikrai nesvarbus jos pavadinimas. Tai gali būti bet kokia jums žinoma, kuri teikia projektavimo paslaugas. Manau, suprantate, kad tai yra inžinieriai, specialistai, kurie prie kompiuterių sėdi, daro brėžinius pagal kuriuos vėliau statomi namai, biurai, ofisai, mokyklos, kiti objektai. Turbūt sutiksite, kad tokioje įmonėje svarbus terminai. Gerai atliktas darbas, sutiksite ir, kad tokioje įmonėje pilna kompiuterinės technikos. Tai va, vieną gražų vakarą, o tiksliau 2014 kovo 24, datos čia suvaidins labai svarbų vaidmenį, todėl įsidėmėkite jas. Tai va, į tokią įmonę įsibrauna policija. Tikrąją žodžio prasme visus darbuotojus suguldo ant žemės. Ima mojuoti patikrinimo aktu. Sako, tikrinsime kompiuteriuose ar juose legalios programos įdiegtos. Įmonės direktorius pateikia visus įsigytos įrangos dokumentus. Ir nepatikėsite, ką policininkai daro, o tiksliau protokole parašo. O gal geriau jums parodysiu. Štai. Direktoriaus toks ir toks patikrinimo metu buvo pateikti dokumentai tiek įsigijimo, tiek programinės įrangos. Tačiau pareigūnai motyvavo, kad neturi reikiamo eksperto įvertinti pateiktiems dokumentams ir įrangai. Žemiau pasirašo vyr tyrėjas, direktorius, vyr tyrėja ir tyrėjas. Štai, matote. Ką jie padaro? Jie susirenka visus kompiuterius ir išsiveža su savimi. Neleido darbuotojams net prisiliesti prie kompiuterių, nes bijojo, kad jie ką nors suvestuose kompiuteriuose. Kas buvo kompiuteriuose, turbūt aiškinti nereikia. Šimtai įmonių užsakymų, įvykdytų ir vykdomų projektų, klientų kontaktai. Žodžiu, visa informacija. Visi darbai liko konfiskuotose kompiuteriuose. Turbūt nereikia aiškinti, kad atstatyti nuo nulio tokią informaciją yra misija neįmanoma. Pagal sutartis
Dalis projektų jau turėjo būti baiginėjami, kita dalis įpusėjusi. Už sutartinių įsipareigojimų nevykdymą įmonė grėsė didžiulės sankcijos. Direktorius puikiai suprato, kad papuolė į nepavydėtiną situaciją. Jam skubiai reikėjo išsinuomoti naujus kompiuterius, iš naujo suinstaliuoti programinę įrangą. Tuomet darbuotojams vėl liepti nuo nulio pradėti braižyti, derinti, koreguoti projektus ir taip toliau, ir taip toliau. Žodžiu, problemų virš galvos. Ir viskas dėl ko? Dėl to, kad pareigūnai neturi specialisto, kuris gali patikrinti, ar programos legalios. Įsivaizduokite save tokio direktoriaus vietoje. Žemė po kojomis dega. Tu savo reputaciją rizikuoji. Ir dėl ko? Dėl kažkokių pareigūnų nekompetencijos, bet čia dar nepagrindinė bėda. Vilniaus apylinkės prokuratūros trečios skyriaus prokuroras Benediktas Leišys. Tik įtardamas, kad kompiuteriai ar programinė įranga nelegali, pradeda iki teisminį tyrimą. Taip, jums nepasigirdo. Jis tik įtarė, kad programinė įranga nelegali, tai yra neturėjo jokio pagrindo manyti, ima ir pradeda iki teisminį tyrimą pagal Lietuvos Respublikos baudžiamojo kodekso 192 straipsnio pirmą dalį. Kas tai per straipsnis? Štai. Literatūros mokslo meno ar kitokio kūrinio neteisėtas atgaminimas, neteisėtų kopijų platinimas, gabenimas ar laikimas. Tas, kas neteisėtai atgamino literatūros mokslo meno ar kitokį kūrinį ar jo dalį, arba importavo, eksportavo, platino, gabeno ar laikė komercijos tikslais neteisėtas jų kopijas, jeigu kopijų bendra vertė pagal teisėtų kopijų mažmeninės kainas viršijo 100 MGL dydžio sumą, baudžiamas viešaisiais darbais arba bauda arba laisvės apribojimu arba areštu arba laisvės atėmimu iki 2 metų. Kadangi prokuroras Leišys tik įtarė, kad programinė įranga nelegali, jis paskyrė ekspertizę. Ja turėjo atlikti toks ekspertas Vaidas Valukonis. Kiek trunka kompiuterių patikrinimas, jūs paklausite? Atsakau. Tik 2014.6.2. Specialistas Vaidas Valukonis pateikė savo išvadą. Tai yra virš 2 mėnesių trūko ekspertizė. Kokią išvadą jis pateikė, kol kas atidėkime į šalį. Svarbiausia, kad po specialisto išvados prokuroras Benediktas Leišys nutraukė iki teisminį tyrimą. Ir dabar aš jau parodysiu prokuroro nutarimą ir priežastis, kodėl tyrimas nutrauktas. Laikykitės, tokio tikrai nesitikėjot. Skaitom. 2014 kovo 3 Lietuvos kriminalinės policijos biure buvo gautas Petro Butkevičiaus pranešimas, kuriame nurodoma, kad UAB tokia ir tokia, tokiu ir tokiu adresu yra apie 20 kompiuterių. Yra naudojama nelegali programinė įranga. Žemiau skaitome. Iki teisminio tyrimo metu nerasta duomenų, kad pareiškėjas Petras Butkevičius būtų dirbęs UAB toks ir toks. Pareiškėjo asmenybės nustatyti nepavyko. Ar įsivaizduojate, ką konstatuoja prokuroras Leišys? Neegzistuojantis asmuo parašo anoniminį pranešimą, kad tokioj ir tokioj įmonėj yra apie 20 kompiuterių su nelegalia įranga. Tai yra, jis net nežino, kiek kompiuterių. Jis net neįspėtas už melagingų duomenų pranešimą. Policija jo net neapklausė. Tiesiog gauna pranešimą nuo kažkokio Napoleono Bonaparto, kad kažkokiam UAB yra nelegali programinė įranga ir pradeda iki teisminį tyrimą. Daro kratą, konfiskuoja kompiuterius su dokumentais. Netiki direktorium, kad su dokumentais viskas tvarkoje ir virš 2 mėnesių atlikinėja ekspertizę. Skaitome toliau, ką ekspertas nustatė. 2014.6.2 specialisto Valukonio surašytame objekto tyrimo akte numeris 14.7 nurodyta, kad specialisto tyrimui buvo pateikta 16 kompiuterių. Toliau galite susistabdę detales paskaityti, kad dalis kompiuterių buvo nuomojama, dalies kompiuterių nebuvo pateikti įsigijimo dokumentai, bet svarbiausia gale. Kompiuteriuose numeris 1, 3, 10, 12, 15 naudojama programinė įranga atitinka licencijuotam autorių teisių objektui keliamus reikalavimus. Kompiuteriuose 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 14, 16 programinė įranga galimai
netitinka licencijuotam autorių teisų objektui keliamus reikalavimus. Bendra kompiuteriuose naudotos galimai neteisėtos programinės įrangos kaina yra 8228 litai. Viskas. Taip, tai visa išvada. Jums nepasivaideno, galite dar kartą pasiskaityti. Čia juodu ant balto parašyta. Tokie ir tokie kompiuteriai legali įranga, o tokie ir tokie galimai neteisėta. Tai yra net pats ekspertas nėra užtikrintas. Galimai rašo. Įsivaizduokite, koks tai yra absurdas. Policija su prokuroru Benediktu Leišiu galutinai apsi... Negražu žodis, negaliu sakyti. Ir kągi konstatuoja šis apsidirbęs prokuroras? Skaitom jo nutarimą iki galo. Apibendrinus iki teisminio tyrimo metu surinktus duomenis matyti, kad konkrečių atvejų nesama objektyvių duomenų leidžiančių teikti, kad buvo padaryta 192 straipsnio pirmos dalies nustatyta nusikalstama veika. O kaip kitaip, negerbiamas prokurorė? O kaip kitaip? Jūs gerbiami žiūrovai jau turbūt galvojate, na va ir pabaiga. Turbūt šios nemalonios istorijos pabaiga. Kompiuterius grąžino verslininkui ir susimokėjo baudas užsakovam ir toliau galėjo tęsti projektavimo darbus tokia ir tokia įmonė. Deja, čia tik prasideda visos linksmybės, o iš tikrųjų žiaurios gyvenimo pamokos. Aš pats vos iš klumpių neiškritau, kai pamačiau, kuo ir kaip baigėsi šita istorija. Skaitome toliau prokuroro nutarimą nutraukti iki teisminį tyrimą. Iš specialisto išvados matyti, kad bendra kompiuteriuose naudotos galimai neteisėtos programinės įrangos kaina 8228 litai. O tai yra mažesnis nei 100 MGL dydis, todėl iki teisminis tyrimas nutrauktinas, nesant požymį nusikalstamos veikos numatytos LRBK 192 straipsnėje. Tačiau pradėtina administracinės teisės pažeidimo byla pagal požymius administracinės teisės pažeidimo numatyto 214 straipsnėje. Daiktų turinčių reikšmės nusikalstamai veikai nagrinėti ir tirti klausimas spręstinas atskirų nutarimų. Nutarimas per 20 dienų nuo nutarimo nuorašo gavimo dienos gali būti skundžiamas prokuratūrai. Jūs turbūt galvojate, na dabar jau tikrai gražino kompiuterius verslininkui, susimokėjo baudą už galimai, kartoju, galimai neteisėtą įrangą, špygą. Skaitome dabar jau prokurorės Oksanos Leontjevos pranešimą. Vilniaus apygardos prokuratūros, Vilniaus apylinkės prokuratūros gautas UAB toks ir toks direktoriaus skundas dėl daiktų grąžinimo iki teisminio tyrimo medžiagoje. Atsižvelgianti tai, kad skundų nagrinėjimui reikalinga iki teisminio tyrimo medžiaga, esanti penktam policijos komisariate, nebuvo pateikta prokuratūrai, skundo nagrinėjimo terminas pratestas iki 2014.7.17. Stebėkite, Leontjeva yra iš trečio skyriaus, Benediktas Leišys taip pat iš trečio skyriaus. Kokio jums termino medžiagą išnagrinėti reikia, dundukai? Kitaip aš negaliu jūsų vadinti. Pakelkite savo subinę prokurorę Leontjevą. Nueikite iki Leišio kabineto ir paklauskite, kas su byla. Gražin kompus verslininkui, bet ne. Jūs nusprendėte pamokinti verslininką, ko čia skundus rašo. Palaikysim dar jo kompiuterius, tegul nervuojasi, tegul patiria nuostolių. Gadina reputaciją prieš užsakovus. Mes prokurorai, mes visagaliai. Ką tu jiems buožgalvi padarysi? Kaip jinai dar drįsta meluoti, rašydama, iki teisminio tyrimo medžiaga nebuvo pateikta prokuratūrai? Klausyk, bobelė, prieš mėnesį tavo kolega, prokuroras Benediktas Leišys, priėmė nutarimą nutraukti iki teisminį tyrimą. Štai tas nutarimas, aš jį citavau. Kaip tu manai, atsiprašant prokurorę Leontjevą, jis tokį sprendimą priėmė neturėdamas bylos pas save? Galvą pasitikrink, prokurorė. Norisi spjauti veidą. Auklėjimas neleidžia. Kas įdomiausia, verslininkui negražina specialisto pripažintų legalių kompiuterių, dėl kurių net klausimų kilti neturėtų, nes jis aiškiai parašė.
Cituoju. Kompiuteriuose numeris 1, 3, 10, 12, 15 naudojama programinė įranga atitinka licenzijuotam autorių teisų objektui keliamus reikalavimus. Jų taip pat netiduoda. Jums nekeista? Man pikta, kad tokie kaip Leontjeva ir Leišys save dar prokurorais vadina. Ir stebėkite laiką. Prisimena 2014 kovo mėnesį konfiskavo kompiuterius. Data jau dabar turime 2014 liepos vidurį, kompiuteriai dar negražinti. Kokį sprendimą vėliau priema atsiprašant prokurorę Leontjevą? Nutarimas atmesti skundą. Pareiškėjo skundas atmestinas. Skaitom toliau. Atsižvelgianti tai, kad iki teisminio tyrimo metu daiktų 16 kompiuterių paimtų iš UAB toks ir toks, gražinimo klausimas nebuvo įspręstas, tyrimą nutraukus vadovaujantis BPK, ATPK 26 straipsnių, šie daiktai prokuroro 2014-70 nutarimu perduoti kartu su administracinės teisės pažeidimo medžiaga Vilniaus apylinkės teismui. Dėl šių priežasčių pareiškėjo skundas atmestinas. Prokurorė Oksana Leontjeva. Tai yra, ji pati 2014-70 rašo, kad prokuroras 2014-70, tai yra tą pačią dieną, kai ji rašo šitą nutarimą, nusintė kompiuterius į teismą, todėl skundas atmestinas. Didesnės nesąmonės nesu matęs. Sėdi du prokurorai gretimuose kabinetuose, o gal ir tame pačiame, ir tą pačią dieną toje pačioje byloje priema visiškai nelogiškus sprendimus. Turbūt žiūrite Oksaną su Benediktu šitą klipą ir jums gėda. Eikim toliau. Verslininkas jau teisėjai Lilijai Tarčevskai rašo skundą. Neskaitysiu viso, galite susistabdyti, paskaityti, aš tik svarbiausia pacituosiu. Atsižvelginti tai, jog nutraukus iki teisminį tyrimą paimti UAB priklausantis kompiuteriai 2014-70 nutarimu perduoti kartu su administracinės teisės pažeidimo byla Vilniaus apylinkės teismui, prašome teismo juos grąžinti UAB toks ir toks. Paimti 16 kompiuterių tiesiogiai įtakoja bendrovių nuostolius, stabdo darbą. Nors kompiuteriuose esanti programinė įranga jau ištirta, pateikta specialisto išvada, kurioje nustatyta, jog 5 kompiuteriuose naudojama įranga atitinka licencijuotam autorių teisių objektui keliamus reikalavimus. Taigi, jų tolimesnis laikymas yra beprasmis, neturi jokio ryšio su nagrinėjama administracinė byla. O dėl kitų kompiuterių specialistas pasisakė, programinė įranga galimai netitinka licencijuotam autorių teisių objektui keliamų reikalavimų. Pažymėtina, jog baudžiamojo proceso metu paimti daiktai ir vertybės, po to, kai šie daiktai ir vertybės yra pakankamai ištirti ir aprašyti, savininkų jo prašymų gali būti gražinti net ir nesibaigus procesui. Teisme nagrinėjama administracinė byla ne UAB atžvilgių, kurių kompiuteriai yra paimti ir šiuo metu perduoti teismui kartu su administracinės teisės pažeidimo medžiaga, o mano direktoriaus atžvilgių. Tai yra, direktorius jau ir advokatus pasisamdęs, taip taip. Štai atstovavimo sutartis su advokatų kontora Džervus ir Gečaitė. Bando teismui paaiškinti, kad nori atgauti savo legalius ir eksperto pripažintus kompiuterius, kad administracinėje byloje jau ištirti kompiuteriai. Kad baudžiamas jis, o ne įmonė. Ir kokį sprendimą priima teisėja, galvojate jūs? Na, ji tikrai turi matyti šią absurdo komediją. Skaitome 2014 rugpjūčio 6 teisėjos Tarčevskojos nutartį. Direktorius toks ir toks pateikė teismui prašymą gražinti visus paimtus kompiuterius, nes, kaip nustatyta specialisto išvadoje, 5 kompiuteriuose įdiegta programinė įranga yra legali, o dėl įrangos legalumo kituose 11 kompiuterių specialisto išvada yra tik tikėtina, todėl nepakankama išvadai apie programinės įrangos nelegalumą. Administracinė atsakomybė traukiamo tokio ir tokio prašymas tenkintinas iš dalies, gražinant 5 kompiuterius. Dėl likusių kompiuterių gražinimo spręstina priimant sprendimą administracinio teisės pažeidimo byloje. Kaip jums sprendimas? Žiopla teisėja Lilija Tarčevskaja gražina 5 kompiuterius, kur viskas legalu. Tačiau kitų 11, kuriuose galimai nelegali įranga, pasilieka savo. Turbūt jūs nustebę sėdite ir galvojate, gal mums pasigirdo? Donatai, ką tik pasakei, žiopla teisėja Lilija Tarčevskaja. Taip, jums nepasigirdo, teisėja Tarčevskaja žiopla. Ir nebijau man galimai pradėto tyrimo. Žinote kodėl?
Todėl, kad štai tos pačios teisėjos beveik po 4 mėnesių priimta nutartis, skaitome. 2014 rugpjūčio 6 Vilniaus miesto apylinkės teismo nutartimi buvo iš dalies tenkintinas tokio ir tokio prašymas ir UAB toks ir toks buvo grąžinti kompiuteriai. Pažymėti numeris 1312 ir 15. Prašymas dalyje dėl kompiuterių pažymėto numeris 2, 4, 9, 11, 13, 14 ir 16 atmestas. Konstatuotina, kad rašant 2014 lapkričio 5 nutarimo rezoliucinę dalį buvo padaryta aiški rašymo klaida, nes nurodytas ne tas grąžinamo kompiuterio numeris. Todėl klaida ištaisytina. Taigi, kas žiopla? Taip, teisėja Tarčevskaja. Bet manau, kai kas pastebėjo ir dar vieną sensacingą faktą toje pat nutartyje. Štai kas parašyta. 2014 lapkričio 5 Vilniaus apylinkės teismo buvo priimtas nutarimas byloje, kuriuo toks ir toks pripažintas kaltu padarius administracinės teisės pažeidimą. Ir jam skirta administracinė nuobauda 1000 litų bauda su programinės įrangos kopijų konfiskavimu. Neteisėtas kopijas sunaikinant. Po to antstolis Irmantas Gaidelis 2014 gruodžio 4 sunaikina programas kompiuteriuose ir grąžina kompiuterius direktoriui. Štai tas patvarkymas, kurį surašė antstolis. Galite pasiskaityti. Ar supratote, kas įvyko? Atsiprašant teisėją Tarčevskąją, galimai, pabrėžiu, nes tai labai svarbu, ekspertui pripažinus galimai neteisėtą programinę įrangą liepia sunaikinti. Direktorių, kuris galimai, dar kartą kartoju, galimai padarė administracinį pažeidimą, baudžia 1000 litų bauda. Kaip taip galima mūsų Lietuvoje, teisinėje valstybėje? Tai gal ir mane nuteiskite, teisėja Tarčevskaja, už galimai kokį nusikaltimą? Parašys koks Mikė Pukotukas ar koks Kempiniukas, kad padariau nusikaltimą, jūs tokio skundiko net nerasite ir nuteiskite už galimai padarytą nusikaltimą. Beje, ar stebėjote datas, gerbiami žiūrovai? Priminsiu, kompiuterius iš verslininko paėmė 2014 kovo 24, o grąžino 2014 gruodžio gale prieš kalėdas. Antstolis tai padarė ir bausmė kokia 1000 litų. Man norisi riebiai nusikeikti, bet dėja auklėjimas neleidžia. Kaip supratote, mūsų istorijos herojai dar kartą juos paminėsiu. Prokuroras Benediktas Leišys, prokurorė Oksana Leontjeva ir teisėja Lilija Tarčevskaja padarė žygdarbį. Sugriovė, sunaikino, palaidojo normaliai veikiančią projektavimo įmonę. Paklausite, kodėl verslininkas su advokatais neskundė Tarčevskojo sprendimo? O kaip jums atrodo, kodėl beveik po metų pamatęs, kas dedasi mūsų teisinėje sistemoje, verslininkas neskundė galimai padaryto ir nubausto 1000 litų baudas sprendimo? Kad dar metus lauktų savo kompiuterių? Žinoma, jis tikėjosi, kad jam pavyks grįžti į rinką, bet traukinys dėja jau nuvažiavo. Kaip minėjau, jis kreipėsi į mane, kad paviešinčiau juodus prokurorų ir teisėjų darbelius. Kad jūs, gerbiami žiūrovai, mokintumėtės. Nors kokia čia pamoka, niekas nuo to neapdraustas. Toks gyvenimas. Kas įdomiausia, jei prisimenate mano klipą Donatas prieš sukčių, nuoroda bus po klipu, ten nusikaltelis, kuris realiai padarė nusikaltimą ir vėliau mano šeimai grasino susidorojimu, jo grasinimus girdėjo šalia buvęs žmogus, kuris liūdijo prokurorei Loretai Masilionytei, buvo atleistas nuo atsakomybės. Pažiūrėkite klipą, suprasite, kad prokurorai taiko 2 standartus. Tai va, gauname situaciją. Vienoje yra realus nukentėjas, yra liudytojas ir yra žulikas. Ir prokurorai nekelia bylos, o kitoje išgalvotas žmogus pateikia išgalvotą savo versiją, jis net neapklaustas, jo net nėra. Jis neįspėtas už melagingų parodymų davimą ir prokurorai kelia baudžiamąją bylą, sužlugdo verslą, remiasi abejotinais faktais. Kodėl? Todėl, kad jie nebaudžiami jaučiasi. Todėl, kad niekas tų prokurorų nesodina. Bet aš visada viešinau ir viešinsiu tokias nelygybės, niekšybės.
Patikėkite, nesažiningi prokurorai ir teisėjai. Nuo šiol jūs turite savęs vertą priešininką. Malone ir visiems suprantama kalba pateiksiu jūsų juodus darbelius. Ir žinote, prokurorai Leiši, prokurorė Leontjeva, teisėja Tarčevskaja. Jei norite, galime susitikti gyvai. Pasikalbėti apie jūsų vaidmenį šioje byloje. Apie tai, kaip jūs vykdėte įstatymo raidę. Kaip jūsų įstatymų vykdymas sužlugdė klestinti verslą. Kaip manote, prokurorai, kodėl tai dabar viešinu? Viskas paprasta. Nenoriu, kad jūs karjerą darytumėte. Noriu, kad visa Lietuva sužinotų jūsų darbelius. Taip, aš nepagavau jūsų vykdant kažkieno užsakymą, bet man tikrai peršasi mintis, kad tai tiesiog įvykdytas konkurentų užsakymas. Ir jūs puikiai susitvarkėte su savo užduotimi. Tos įmonės jau beveik nebėra rinkoje ir jūs laimingi. Savo darbų į biudžetą išplėšėt 1000 litų, net ne eurų. Litų. Bet į gatvę išmetėt 40 žmonių, nes jie, pamenėt, klipo pradžioje sakiau, kad sėkmingai toje įmonėje dirbo virš 40 darbuotojų. Kasmet generuodavo apie 500 000 eurų pajamų. Manau, jūsų vadovams labai įdomu, kas čia per byla. Galite patikrinti. Visose mano dokumentuose matėte. Tai iki esminio tyrimo medžiaga numeris 18144414. Patikrinkite. Aš jau tai padariau. Ir išviešinau. Dabar jūsų ėjimas. Na, o verslininkams, kurie taip pat nukentėjo nuo teisėjų ir prokurorų savivalės, noriu paraginti kreiptis į mane, mielai išnagrinėsiu jūsų problemą ir kartu su mano Patreon rėmėjais nuspręsime, ar verta ją išviešinti. Patreon rėmėjai lemia, koks ir kada klipas turi pasirodyti. Negalvokite, gerbėmiai verslininkai, kad dabar sėdite ant pinigų maišo ir neatsiras kai kas įtakingas, kuris gviešisi jūsų turtą. Viskas laikina. Todėl galbūt verta imtis dabar tų veiksmų. Gal junkitės į mano komandą? Na, o aš dėkoju už palaikymą. Nepamirškite užsiprenumeruoti mano kanalo, dalinti šiuo ar kitais vaizdo klipais. Ačiū uždėmesi.